sausio 13-osios minėjimas tradiciškai subūrdavo platų dalyvių ratą. Jeigu prisiminsime, net ir prieš nors ir kelis metus, kartu buvo galima matyti tiek Tėvynės sąjungos, tiek tautininkų, tiek įvairiausių visuomeninių organizacijų narius bei šalininkus. Šių metų minėjimas buvo visiškai nepanašus į iki šiol buvusius. Lietuvos Respublikos Seimas aptvertas tvoromis ir aplinkgausios policijos pajėgos. Ir nieko mažesnis policijos rezervas Žvėryno rajone. Atrodė, lyg sugrįžo 1991 ir prie parlamento gali tuoj atriedėti ir priešo tankai. Tiesa, visiškos Seimo rūmų apsupties nebuvo, tad buvo galima aplankyti tiek oficialaus 12 val. Prasidėjusio renginio žiūrovus, tiek pilietinio mitingo dalyvius. Nu, o kur galima lankytis, o kur ne, panašu buvo palikta spręsti dėja paprastiem policininkam, kurios, kaip ir tradiciškai būna, vadovybė greičiausiai nepasivargino net informuoti, ką jie apskritai turi daryti ir kuo vadovautis. Tad teko išgirsti ir štai tokį argumentą, kodėl negalima tam tikroj vietoj būti ir filmuoti. Už tai, kad čia yra saugoma teritorija. Nu, aš matot, nemačiau. Mes jam pranešam. Jūs pranešate, ne? Kokiu pagrindu apskritai... Aš negaliu patekti į renginį. Yra pastatų apsaugos vyriausybės įstatymas, kur 75 metrai mitingo metu nuo... Duonokit, tamsta atsiprašau, koks įstatymas? Tai vat, pastatų apsaugos vyriausybės zona, įstatymas? Ne, pastatų apsaugos zonos metrų įstatymas. Tai yra nurodyti konkretus atstumai nuo pastatų. Gerai. Net ir oficialioje renginio pusėje buvo galima išgirsti šūkius gėda ir Seimą lauk. Nepaisant, kad renginio įgarsinimas buvo tikrai puikus, stovint vos kelių metrų nuo scenos atstumų nepavyko išgirsti nei premjerės Ingridos Šimonytės, nei Seimo pirmininkės Viktorijos Čmilytės Nielsen kalbų. Susirinkusių piliečių minė, kurių buvo apie 2500, gal kiek daugiau, jas tiesiog nušvilpė. Neformalioje pilietinėje renginio pusėje minėjimas prasidėjo 13 val. Ten už aptvaro yra išrinktieji. Ir tikrai labai liūdna, kad tokia labai svarbi visai Lietuvai diena oficialiai minima garde. Kitaip negalima pavadinti tos aptvertos vietos ir žmonių reakcijai šitų laikinai administruojančių vadovų kalbas buvo vienareikšmiškai. Mes... Čia ne šventė, čia ne mitingas, čia ne protestas. Mes tiesiog prisimename aukas žmonių, kurie tais sausio įvykiais padėjo savo galvas už mūsų visų laisvę, už mūsų visų geresnį gyvenimą, už mūsų šviesesnį ateitį ir tikrai ne tokią, kokią mes sulaukiam po 30 metų. Kažkada komunistų ideologas Ušlovas pasakė, Lietuva bus... bet be lietuvių. Šiandien save vadinantis konservatoriais ir liberalais atvirai sako, kad Lietuvos valstybė išnyks ir kiekvienu savo veiksmu ir darbu akivaizdžiai to siekia. Aš sakyčiau, šiandien mes išgyvename gedulo ir gėdos dieną. Pripažinkime, ar ne?
nacionalinės gėdos dieną, ta gėda ne tik krenta tiems, kurie užsitvėrė šitą tvorą, kurie stovi tenai, anapus, ir šitą dabar nubėgo minėti, ne, džiaugtis ten šampaną, galbūt gerti su ponais ambasadoriais, bet tam tikra gėda ir mums, kad mes išvarę išorės okupantus, pasilikom vidinius okupantus ir kolaboravome su jais, pripažinkime tą, kiekvienas iš mūsų. Kitas klausimas, žodis Respublika, ar mes vis dar gyvename Respublikoj, Lietuvos Respublikoj, lotynų kalboj žodis Respublika reiškia viešas reikalas. Ar mes matome, ar mes dalyvaujame viešame savo valstybės gyvenime? Renginys baigėsi be incidentų. Ir tame yra nemenkas savanorių tvarkdarių nuopelnas. Jiem teko stebėti tiek bendrą tvarką, tiek po padidinamą įstiklą stebėti keistokus piliečius, kurie irgi renginyje pasirodė. Pavyko užfiksuoti įdomią sceną, kuomet ypatingai spalvingai atrodantis pilietis prie televizijos kamerų esą diskutuoja su, kaip žmonės kalbėjo, duomenų mokslininku. Tiesa, kamerom nusisukus ir filmavimui pasibaigus, o renginiui tuomet dar net neprasidėjus, vienas iš pokalbio dalyvių jau pasišalina. Taigi, išvadas, kas čia buvo, darykite patys. Taigi, šių metų minėjimas akivaizdžiai parodė, dabartiniai valdantieji turi menką arba net labai menką piliečių palaikymą. Ir pats laikas daryti atitinkamas išvadas.